Kalbėti apie moterį XIX amžiuje ir knygą yra ir sudėtinga, o kartu ir lengva. Visų pirma, tikriausiai visi matėte bibliotekose mažas knygelės, tokias mažas, kurias galima įdėti į kišenę. Arba tiesiog paimti į delną ir išeiti į sodą. Ir sodą vaikščiant po alėją įskaityti. Tai taip mes įsivaizduojame dažnai XIX amžiaus moterį, vaikštinėjančią dvaro alėjoje, dažniausiai liepų, ir skaitančią mažutę knygutę. Tai būtų toks pats bendriausias įsivaizdavimas apie moterį ir knygą. Tačiau daug sudėtingesnis įsivaizdavimas apie moterį ir knygą XIX amžiuje yra tada, jeigu mes pradėsime galvoti giliau apie moters santykį su knyga. Moterys XIX amžiuje skaitė vis daugiau ir daugiau. Visų pirma todėl, kad gausėjo knygų rinka, bet ne tik todėl. Todėl, kad mažos mergaitės jau iš motinos išmokdavo skaityti, nes skaitanti motina gimdydavo ir skaitančius vaikus. Taip knyga palaipsniui ilgainiui tapo neatskiriama XIX amžiaus moters atributu, ko būtų negalima pasakyti apie ankstesnius amžius. Tiesa, jau XVIII amžiuje paveiksluose matome ir graviūruose moteris, dar tiesa labai retai, rankoje laikančias ir knygas. Ne maldaknygės, o romanus, poezijos knygas ir kartais istorijos knygas. Bet XIX amžiuje tokių moterų atsirado vis daugiau, kaip ir rašančių, taip ir skaitančiųjų moterų. Aišku, viską lėmė aplinka. Dažniausiai, o kalbėsime daugiausiai apie dvaro moteris, lėmė šeimos tradicija. Ypač tai sakytina apie vadinamosius intelektinius dvarus. Tai yra dvarus, kuriuose knyga buvo neatskiriamas to dvaro simbolis ir brandžiausia ir svarbiausia vertybė. Turiu galvoje moteris, kuris augo ne tik gražiuose interjeruose, puikiuose soduose, bet ir paslaptingoje bibliotekoje. Taip moteris ilgainiui ir pačios tapo bibliofilėmis. Tiesa, tokių nebuvo itin daug. Dažniausiai tai moteris skaitė tiesiog romanus, daugiausia prancūziškus, angliškus, rinko juos ir kaupė savo kambariuose, dažniausiai statydavo lentynėlėse, keisdavosi su savo bičiulėmis. Nėra žinoma, kiek apskritai tokių moterų buvo ir kiek jos skaitė ir ką jos skaitė, tai sunku labai apčiuopti, nes dažnai dvarų kataloguose tokia literatūros rūšis kaip romanai, apysakos, poezija nebūdavo įtrauktama į bibliotekų katalogus, nes buvo laikoma absoliučiai nerimta literatūra. Tačiau buvo moterų, kurios iš savo tėvų, senelių perėmė ne tik skaitimo malonumą, bet ir meilę knygai. Galima minėti net kelias mūsų istorijoje moteris, kurių pagrindu buvo sukurtos dvarų bibliotekos. Tai yra, jos buvo dvarų bibliotekų pradininkėmis. Pirma tokia moteris garsi, kurios pagrindu buvo sukurta Lahoisko dvaro biblioteka, tai yra Augusta Pliaterytė Tiškevičienė, garsio Konstantino Tiškevičiaus ir Eustachijaus Tiškevičiaus motina. Kaip tik Augusta išmokė ir savo sūnus gerbti ir mylėti knygą. Taip pat įkvėpė jiems bibliofilinę aistrą. Dar viena moteris, taip pat ryškiai įsirašiusi istorijoje Lietuvos didžiosios kunigaikštystės, tai yra Sofija Četvirtinskytė Slizeninė, kuri taip pat davė pradžią Slizenių bibliotekai Dževenkovičių dvare. Iš artimesnių, tokių žymesnių moterių taip pat galima minėti Mykolo Balinskio, garsaus Vilniaus istoriko, seserį Rožę Balinskytę Kostrovickienę, kuri tekėdama už Kajetono Kostrovickio į Arnionių dvarą atsivežė kelių šimtų tomų biblioteką, kuri buvo įvertinta net 2000 auksinų. Galima įsivaizduoti, kokios vertės tai buvo kraitis. Tai tokių moterų mes žinome kol kas tik tai vienetus, be abejonės jų buvo daugiau. Kaip ir buvo moterų, kurios sudarinėjo netgi
savo knygų kolekcijas, savo asmeninių knygų kolekcijas. Čia ypač pasireiškė tokių didikų giminių moteris kaip Scipio del Campo arba Liubeckiai. Tai buvo aukščiausio lygio bibliofilės ir kolekcininkės. Be abejo, jos sudarinėjo ne tik katalogus, bet ir rūpinosi savo knygų išvaizdą ir įrišimu. Vis dažniau 19 amžiuje galima pamatyti moterų vardus knygų ekslibrisuose. Dažniausiai moterys savo vardus įamžintavo kartu su savo sutuoktiniais. Tai yra viename ekslibrisime, viename knygos spaude mes galime matyti kartu žmonos ir vyro pavardę, kurią jungia kaip tik bendras pomėgis knygoms. Tokį bibliotekos bendrą antspaudą turėjo Dominykas Chodzka ir Cezarija Chodzkienė. Tai tokia pora galbūt dar primiršta mūsų istorijoje, dar nelabai daug išryškinta, bet įdomu tai, kad daug laiko jie praleido ne tik dvaruose, bet praleido ir Vilniuje, Bokšto gatvė vadinamajame Bokšto dvarelyje. Tarp tokių žymesnių moterų, kurios 19 amžiuje turėjo savo ekslibrisus kartu su savo sutuoktiniais, galima minėti ir Kairėnų rūmų šeimininkę Dorotėją Morikonytę Lopacinskienę. Sakau apie ekslibrisus katalogus vien todėl, kad tai rodo nepaprastai didelį rūpestį knyga, didelę aistrą, visiškai tokį vyrišką, sakau tai kabutėse, požiūrį į knygą. 19 amžiaus moteris tikrai anaip tol neskaitė tik tai romanus. Didžiulis šaltinis moterų skaitymo visam turiniui pažinti yra ne tie katalogai, kuriuose, kaip sakiau, dažnai moters lektūra mažai atsispindėjo, kiek privati korespondencija. Lietuvos valstybės istorijos archyve saugomas unikalus šaltinis, tai yra spaustuvininkų Zavadskių korespondencija. Dažniausiai tyrėjai žiūrėjo iki šiol tik tai susirašinėjimą garsių vyrų su leidėjais, o iš tikrųjų didelę dalį korespondencijos sudaro tiesiog moterų laiškai, tai yra dvarininkių, bajoraičių, galbūt gubernančių, pensionų mokytojų, kurios užsakinėja pačią įvairiausią lektūrą. Ir iš jos mes galime matyti, koks platus buvo moterų skaitimų diapazonas. Ir krenta akis labai viena svarbi detalė 19 amžiuje, kuri vis stiprėja. Moterį jau nebetenkina tik tai grožinė literatūra, tai yra beletristika. Ji vis daugiau gręžiasi į istoriją. Ir istoriniai veikalai sudaro vieną didžiausių užsakomų Zavadskių knygų prekyboje moterų užsakymų dalį. Tai irgi rodo, kad moters tikrai intelektinis noras tobulėti vis auga ir auga, ir tai rodo jo santykis su knyga. Dar vienas toks įdomus dalykas, kurį pastebėjome 19 amžiuje, tai vis didėjantis moterų privačių rinkinių kolekcijų dvare bibliotekėlių gausėjimas. Dvaruose moteris savo knygas dažniausiai laikydavo savo kambariuose, buduaruose, lentynėlėje, atskiroje spintelėje. Tačiau laikui bėgant tradicija vis gilėjo ir moteris pradėjo kurti, skirti ištisas patalpas kaip tik savo asmeniniams bibliotekoms. Tuometiniai vadovai, kurie buvo skirti moterims, ypač dvarininkėms, atkreipė dėmesį į ypatingą knygos vertę dvare. Ir įskaičiavimas labai paprastas, knyga yra labai vertinga visomis prasmėmis. Tai yra ir investicija, ir kartu yra šviesulys, tai yra pasididžiavimo objektas. Todėl moteris buvo mokama specialiai renginėti bibliotekas. Buvo rekomenduojama vienas knygas dėti perskaitytas į vieną spintą, neperskaitytas knygas dėti į kitą spintą. Taip pat buvo siūloma visada paskolintos knygos vietoje, tuščioje vietoje dėti raštelį, kam knyga buvo skolinama. Buvo moteris mokomos kurti bibliotekoje grožį. Tai yra ne tik apsiriboti knygomis, bet ir bibliotekos kambarį kuo gražiau įrengti, kad jis būtų traukos objektų visai šeimai. Todėl vis dažniau kartu su knygomis, sakysime, ir toj pačioj Zavadskių knygų prekyboje buvo sakinėjami ir biustai, kurie papuošdavo bibliotekas. Moteris palengva greta savo sutuoktinio tapo labai svarbia dvaro bibliotekos vieta, tiesiog dvaro šeimininkė.
Aišku, kad moteris palengva tapo visiškai lygiai vertę šio požiūriu su savo vyru. Kaip minėjau, tai rodo ne tik bendri ekslibrisai, ilgai neatsiradė ir bendri katalogai, kurį traukėme ir žmonos, ir sutuoktinio knygų rinkiniai į vieną katalogą. Rodo kartais ir moterų, na, tiesiog pasiaukojimas vardant bibliotekos. Kaip pavyzdį galiu minėti Kristiną Sadauskaitę Narbutinę, garsaus istoriko Teodoro Narbuto žmoną, kuri buvo ištremta į Sibirą už dalyvavimą 63-64 metų sukilime. Tačiau sužinojusi, būdama tremtyje, kad konfiskuota didžiausias Šiaurių dvaro, jos šeimos dvaro turtas, tai yra Šiaurių biblioteka, jinai rašė raštus į aukščiausias šalies institucijas reikalaudama gražinti šeimos biblioteką. Ir ta jos kova atsispindi daugybėje archyvinių dokumentų. Moteris šitą kovą pralaimėjo, biblioteka nebuvo gražinta, bet yra labai svarbus pats faktas. Apskritai, vis labiau moteris įsisąmonina, ypač turint omenyje įtampas, kurioje gyveno, tai yra ir vidinės, nuolatinė įtampa šeimoje, rūpesčius, ūkinius, nuolatinės psichologinės įtampas ir išorinės, tai yra sukilimus, įvairius neramumus, kurias tikrai kankino šio krašto moteris 19 amžiuje, jos labiau įsisavina, kad knyga yra pats geriausias draugas ir bičiulis. Pabaigai norėčiau pacituoti Izabelės Čertoriskienės laiško sūnui, mūsų universiteto kuratoriui Adomui Jurgiui Čertoriskiui eilutę. Būdama Strasbūre laiške sūnus jį rašė: aš tiek prisipirkau knygų ir jų nenustoju pirkti, nes žinau, kad jos visada bus su manim ir jos bus mano geriausia draugai ir jos niekada manęs neišduos.